Sveikas, Audriau. Sveikas, Algis, sveiki visi. Ačiū, kad remiat. Tai ar įkalbės vokiet palaikius pasaulis, ne? Dėl šitų leopardų. Apie šnekėsim apie tai atskirai. Gerai, gerai. Pradėkime nuo tokių įdomių sąmokslo teorijų. Gerai, važiuojam. Ne, mes jau praeitą laidoje kalbėjom, kad yra didelis klausimas, į kurį mes neturim atsakymo, kas įtakojo tai, kad buvo atvirai pažemintas Prigožinas savo visą šitą samdinių gauje. Ja. Ir kodėl generolai, taip, kurie šiaip jau iki tol skaitėsi tokie kaip ir niekingai bekariaujantis ir iš vis kalti dėl visų pralaimėjimų, kaip generolas Lapinas, ja. Buvo paskirti aukštus postus. Ir buvo klausimas, kad ar generolai nuėjo pas Putiną, ar Putinas pakvietė generolus, siekdamas apriboti Prigožino ir už, aiškiai už Prigožino stovinčios kitos kažkokios grupuotės interesus. Tai štai šią savaitę aš negaliu sakyti, kad atsirado aiškumo, kas pas ką ėjo ir kas, ar kas ką kvietė. Bet kad kažkas tai Maskvoje yra negerai, valdžioje aš turiu galvoje, o tai matosi. Nes aš kalbu apie tuos priešlėktuvinius kompleksus Panzer, kuriuos pastatė Maskvoje ant stogų. O, aišku, visi pirmiausia pasakė, kad čia maždaug, oi, tai čia jie bijo ukrainiečių atakos. O, paskui kažkas matyt nutarė pasižiūrėti, kaip atrodo Maskvos oro gynyba. Va, šitą. Galingiausias žiedas šalto karo metu buvo. Apskritai, jis ir dabar va, taip atrodo. Čia ten tie, kur net tiršta nuo pavadinimų, tai čia jau nuo seno stovintis prieš lėktuvinį, prieš raketinį kompleksai. O raudonos linijos rodo jų šaudimo atstumus. Taip, kad tenai jau taip prifarširuota. Nepaisant to, buvo pradėta farširuoti papildomai. Maskvos keliuose parkuose iškirto medžius, pastatė naujus kompleksus S-400, kas yra labai keista, nes, nu, jie jau stovi, supranti. Tai būtent. Žinai, paskui užkėlė šituos ant stogų. Ir va čia išvalgesni žmonės pradėjo kelti klausimus, supranti, kad, nu, vat, jeigu mes pasižiūrim, kaip atrodo, tarkim, tų panserių šaudimo. Čia turime galvoje šaudimas iš 30 mm automatų. Kaip šaudomo žiedai, tai mes matom, kad jie visi trys labai gerai koncentruojasi virš Kremliaus. Saprašau, panceris yra ir raketos, ir... Ten yra 230 mm automatai ir arba 6, arba 12 raketų stovi, kurios skirtos numušinėt žemai skrendančius taikinius. Infraraudonu. Ne, ten jie radarų taikome. Okay. Supranti, iš esmės mes matome padarytą Kremliaus ir aplinkinių Kremliaus teritorijų oro gynybą, papildomą. O šalia to, du iš tų trijų panserių, čia tiesa, jų ten pastatė daugiau, bet čia kalbam apie tuos, kur centrą patį gina. Vienas stovi ant gynybos ministerijos stogo, kur kartu yra helipadas didelis, yra, kur galima nusileisti su dideliais sraigtasparniais ir ne vienu ko gero. Kitas stovi, tas, kur šiaurėje, ant Petrovka 38 pastatų, tai yra Maskvos vidaus reikalų valdyba, turbūt pati didžiausia iš visų esančių Rusijoje, kuri irgi, na, kontroliuoja praktiškai, kadangi ten vis tik tai tie policija dabar pas juos vadinasi. Tai yra pilna kontrolė viso Maskvos miesto ir aplinkinių dalykų, plus irgi helipadas, ir to neuždėjo. Nu, trečia yra kažkokio tai uždėta tiesiog biurų pastato, ten kol kas nieks neįsiaiškino, kas ten to, ko jame galėtų būti, bet tai štai žmonės iškėlė klausimą, supranti, o tai ką čia gins? Ar gins, pavyzdžiui, gynybos ministerija ir viena iš centrinių, sakykime taip, Maskvos užgrobimų institucijų, tai yra Maskvos vidaus reikalų sistemos būstinę nuo galimo desanto iš oro. Ar gins Kremlių, supranti, irgi taip pat nuo galimo desanto iš oro.